Štai trečioji pamokėlė apie programų sekimą. Čia kol kas vaizdas kaip iš pirmos pamokėlės. Yra funkcija, kuri pavadinta veiksmas. Ir jinai čia iškviečiama ir sumuojama sekos nariai. Dabar, kad būtų įdomiau, mes sumuosim nebe sekos narius, o kokio nors masyvo narius. Taip, čia kažkokį masyvą mes turim. Taip, 5 elementai, juos galima išvardinti taip. Visnėse skliausiuose, bet reikia žiūrėti, kad jų būtų nedaugiau negu 5. Jeigu parašysim 6, mes galim nuvažiuoti, kaip sakant, į atminties vietą, kur jau ne mums priklauso. Na, bet čia apie tai kitą kartą, apie atminties išskirimą C++. Dabar mes norim tas masyvas susumuoti. Nu ir kaip mums jį sumuoti? Jo numeracija yra tokia. Nuo nulio, va čia nulinė reikšmė, čia pirma, antra, trečia, ketvirta. Tai nuo nulio turi kisti, bet tik tais nepilnai iki 5 neimtinai. Ir sumuosime mes nebe i, o, nu, pavadinkime jį masyvų a didžioji. Taip lengviau pastebėti galvos. A didžioji i. Ir tada parašysim, kad sumuoja į tai masyvą elementą. I, dar taip parašysim. A, i. Taip, tik Ctrl C, Ctrl V. A, i. Ir tada jau suma. Pabandom. Vėl pasidedam kur nors sustojimo tašką. Tarkim čia, kur masyvą sukuriam. Ir paleidžiam debugą. Taip, dabar. Va, aš jau padariau vieną gudrybę. Anksčiau atsimenat, kiekvieną kartą reikėdavo man per naują įsijungtą debugging Windows. Esmė ta, kad to debuginimo pabaigoje, jeigu kažką pakeiti, jis mėgsta paklausti, ar tu nori išsaugoti langų išdėstymą. Ir aš kažką dabar paspaudęs, man neįdomu. Tai dėl to man kiekvieną kartą per naują paskui reikėdavo tą langą atsitemti. O dabar turėtų jau būti jisai pas mane išsaugotas ir čia visada būti. Gerai. Žingsniuojam. Ne, nežingsniuojam. Va. Aš paleidau ir ta programa nubėgo, baigėsi ir vėl paklausė. Sako, tas tavo išdėstymas langų, perspektyva vadinamas. Pasikeitė, ar nori jį išsaugot? Galim taip. Daugiau neklausinėk, bet dabar išsaugok. Valio. Gerai, dabar jau nebe kvaršins galvos. Prasidėjo programa ir mes kol kas einam pažingsniui. Žiūrim, ką turim. Turim A masyvą. Turime sumos kintamai, kuris dar turi belę kokią reikšmę. Tiesiog išskirta atminti kažkur vieta, bet dar normali reikšmė nepriskirta. Nu ką, next line. Jau suma nulis normaliai. Prasideda ciklas. Na, cikle mes vėl pasidėsim sustojimo tašką, net nežinau, kur čia geriau. Ot pasidėsiu, eidok čia, va. Ciklo antraštis eilutėje ir spaudinėsiu continue. Oi, ir viskas pabėgo. Reiškia, šitos eilutės jisai rimtai nežiūri. Reikėjo man pasidėti viduj ciklo kažkur tą sustojimą. Gerai, dar kartą, kaip pagailo. Tai paleidžiam, čia labas, čia sukuriami sąrašai. Iškart keliaujam prie esmės. Ten, kur vyksta sumavimas. Taip, sumavimas iš pradžių prisumio turėtų 8. Taip, suma pasidarė 8. Toliau prisumot, toliau atspausdins čia, aišku. Ir vėl sumos dabar 8 plus 6, gal bus 14. Šaunu. Ir vėl kartojam 14 ir 13. Nu, kad prisimintume,
pabandom įeiti į tą sumavimo funkciją. Reiškia, čia yra iškviečiama funkcija, jai paduodama viena reikšmė dabartinės sumos ir a įtojo reikšmė. Taip. Norėčiau aš, kad reikšmę, kam lygu a įtasis, matyčiau kur nors stebimų kintamųjų langelį ir parašau a įtasis. Prašau parodyti man tokio reiškinio reikšmę. Va, ir jis rodo, kad a įtasis yra 13. Galėčiau dar tokį burtą padaryti. Taip, watch at watch. Pavyzdžiui, a į plus pirmasis. Tada jis rodys sekantį kintamai negu a į. Taip pat 13 eina 5. Hop, rodo, kad a į plus pirmasis yra 5. Taip, nu ir gerai. Čia įsidirbinėjęs užteks. Einam step into. Tikšt, atkeliauja veiksmas į veiksmo funkciją. Ir joje atlieka, ką turi atlikti, suskaičiuoja rezultatą naują ir jį gražina. Taip, gražina. Reiškia, bendru atveju galima įsivaizduoti, kad vietoj visos šitos išraiškos atsiranda mūsų rezultatas iš čia gražinamas. Tiesiog, jeigu čia buvo 27, tai va šitoje vietoje tiesiog galima įsivaizduoti, kad vats ir atsirado 27. Na, aišku, kiekvieną kartą vis kitoks skaičius gaunasi, bet čia kartais žmonėms sunku suvokti, kaip ta funkcija gražina reikšmę. Tai tiesiog vietoj tos visos išraiškos atsiranda čia gražinamas skaičiukas. Toliau, next line. Ai, nu, dar kol i mažiau už 5, reiškia, dabar sąrašas yra va, šitas elementas imamas. Taip, ir tegu susumuoja. Ir dabar ims elementą šitą. O čia, jeigu pastebėjote, a į plus pirmasis jau sąraše tokio visai nebuvo. Bet jisai iš eilės ima sekantį atmintyje esantį kintamai jo reikšmę, o iš eilės po mūsų masyvo buvo prašyta suma. Ir iš tikrųjų šita suma, 3,2, rodoma, tarsi tai būtų masyvo dar sekantis elementas. Čia taip labai rizikinga dėl to su tais masyvais, kad gali, jeigu sugalvosi kaitalioti jo reikšmės, pakeisti reikšmę kokio nors visai kito kintamojo. Nu ir paskui kartais nulūžta Windows ir dar kas nors smagaus nutinka. O, visai užmiršau žiūrėti, ką jis čia mums atspausdina. Taip. Tai va, prisumavo. Dar vieną kartą pasumuos. Suma kem 2. Ir jau dabar i yra. Turėtų būti jau kaip 5. Taip. Jo. I ten buvo 4, o aš čia automatiškai patapo 5 ir jis jau baigė savo reikalus, atspausdins viso gero ir baigsis programa. Opa. Taip. Dabar dar sukuriam naują funkciją. Gerai. Funkcijos aprašomos kaip? Reikia sugalvoti pavadinimą. Pavyzdžiui, filtravimas. Tada reikia sugalvoti, kokie bus jos kintamieji. Ką jinai darys? Aš tai jau žinau, ką jinai darys. Jinai gaus masyvą ir gaus vieną skaičių ir turės atrinkti reikšmes didesnės už tą skaičių. Pavyzdžiui, jeigu mūsų masyvas, pavadinkim jį int mas. Aprašant funkcijose masyvą kaip būsim argumentą, nebūtina nurodyti tikslaus jo elementų kiekio. Tiesiog, bet reikia nurodyti, kad tai bus masyvas, uždėti tos du skliaustus, lauštinius. Ir dar vienas bus skaičius kažkoks. Int, tiesiog riba, pavadinsime tą skaičių. Ir jinai turės atrinkti, vadinkim, kiek yra skaičių didesnių už tą ribą. Taip.
Ir čia jinai tabunie irgi int tipo. Būna įvairūs tipai tie tų funkcijų. Gali būti dar neretai pasitaiko void tipas. Void tipas reiškia, kad funkcija neprivalo gražinti jokios konkrečios reikšmės. Tada jinai galėtų tiesiog atspausdinti įvairius dalykus ir tuo savo darbą baigti. Nu gerai. Pradžiai padarom void, paskui padarysime įdomiau. Taigi, paruošiam funkciją, kuri iš eilės perimtų masyvo elementus ir atspausdintų didesnius už ribą. Tai ką, for, int, koks nors i lygu 0. O, čia mes strigom. Mums dar reikia žinoti, kiek tų elementų bus masyve. Kitaip mes niekaip nežinosim, jeigu negausim informacijos. Tai parašom int arba kiek elementų. Kartais n labai gerai raidė reiškia n. Tai toks beveik susitarimas programuotojų, kad n reiškia, kiek yra kažko tai ten sekoje ar sąraše. Taip, i mažiau už n, i plus plus. Taip, ir čia veiksmai kokie. If masyvas itasis yra daugiau už ribą, tai atspausdinam ką. Dar aš padarysiu visur sąžiningai skliaustus grupavimo sudėsiu. Out. Gal taip. I. Tasis elementas. Mas i. Taip, čia galima tarpo. Jeigu netelpa įlūtė, galima perkelti kitą. Out. Pratėsim mintį. Yra didesnis už ribą ir end line. Štai. Jeigu ras didesnių už tą ribą, mums jos atspausdins. Labai mes norėsim pažiūrėti, kaip čia viskas vyksta, tai iš karto pasidedu sustojimo tašką. Taip su pelečia paspaudžiau ir padėjau. Ir pažiūrėsim, kas čia gausis. Turim jau čia tą sąrašą mūsų. Tai čia iškart ir griebiam, kaip sakant, už ragų jauti. Iškart bandysim filtruoti. Taip. Iškvečiant funkciją reikia rašyti tik tais pavadinimus kintamųjų. Tai mūsų bus A kintamasis. Bus jo ilgis 5, bent jau taip numatyta. Ir dabar, kokį mes čia parinksim reikšmę, kad atspausdintų? Nu, 7, visai graži reikšmė. Gerai. Ir taip. Svarbu nesumašyti eilės tvarkos. Aiškiai, žinot, kokia eilės tvarka tie kintamieji turi būti paduodami. Kad iš pradžių turi būti ilgis masyvo, tik paskui riba. Ir kabliatiškai, aiškiai, reikia. Nors, ai, gerai, sustojam čia. Paleidžiam debug. Taip, labas. Ir sustojo. Nu ir tegu, vendom į funkciją. Step into. Funkcijos argumentai. Masyvas rodo. Čia taip rodo gan įdomiai tą masyvą. Gal galima load watch, change value. Aš padarysiu biškį gražiau. O, galima gal taip netgi. Ne, nesąmonė taip. Taip, masyvas. Kad jį parodytų kaip tikrą masyvą. Nifiga. Nu, ką darysi? Mes galime sužiūrėti masyvo įtojo reikšmę. Taip, edit watch, masyvas įtasis. Taip. Gerai. Žingsniuojam. Kai į pana. Nu, kad matytume antraštę. Taip, į pradžiai 0. Taip. Masyvas įtasis 8, riba 7. Elementas 8 yra didesnis už ribą 7. Šaunuolis. Taip, toliau.